pakartoti. Tai yra žiemos šokis 2017 metų. Šis koncertas turi labai kilnų ir prasmingą tikslą. Ir visi čia esantys žiūrovai esate neatsiejama šio koncerto dalimi. Šilutėje veikia tokia asociacija Trys žuvys. Ir asociacija Trys žuvys įkūrė trys veiklos Pamario krašto moterys. Tai yra, žinoma, sportinio šokių klubo ir sportinio klubo Atėnė vadovė Jūratė Gricevičienė. Žaidynės šokių kolektyvo vadovė Loreta Stonytė. Lūrinė šokių kolektyvo vadovė Asta Aigienė. Ir šios trys veiklos moterys. Bei jų šokių kolektyvai, klubai garsina Pamario krašto vardą ne tik tai visoje Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Jau 3 metai paeiliui jos savo kalėdinį renginį paverčia gražią tradiciją. Surengti labdaros koncertą. Ir tame labdaros koncerte visi pirkdami bilietus ir vadovės nuoširdžiai dėkoja savo kolektyvo, šokių kolektyvo tėveliams, tėčiams ir mamoms, kurie taip pat pirko bilietus į šitą koncertą. Simbolinė kaina 3 eurai, bet visi pinigai surinkti už bilietus bus panaudoti labdarai. Ir ne tik tie pinigai. Mūsų krašte, kaip ir visoje Lietuvoje, kaip ir visame pasaulyje, yra sunkiai besiverčiančių šeimų, kurios augina mažus vaikus. Ir taip norisi padaryti, kad šitos kalėdos būtų šiek tiek linksmesnės, kad šios kalėdos būtų prasmingesnės, kad šios kalėdos būtų šiltesnės. Tai asociacija Trys žuvys kartu su Šilutės vaikų teisų apsaugos tarnybai vadovai Indra Pranaitienė atrenka tam tikras šeimas, kuriam reikia pagalbos. Ir visi surinkti pinigai yra panaudojami labdarai. Tai paplokite patys savo. Koncerto metu aš labai daug kalbėsiu apie kolektyvus, pasistengsiu suteikti kuo daugiau informacijos apie juos, todėl kad pasiekimai iš tiesų yra stulbinantys. Na, o žinoma, parama yra parama, ir tai ne vien tik tai pinigai, kurie yra surinkti už bilietus. Šios trys veiklos moterys sugeba pritraukti verslininkus, kurie nenori būti įvardinami, tačiau taip pat ženkliai prisideda, kad ši akcija įgautų dar didesnį svorį. Na, o šio šventinio labdaros koncerto globėjas, kuris taip pat prisideda prie šio kalbaus tikslo, yra Šilutės rajono savivaldybės meras Vytautas Laurinaitis. Ilgai nedelsime ir pradedame šitą nuostabų koncertą. Visada pradėti yra sunku, pradėti yra nelengva. Ir pradeda koncertą patys mažiausi. Todėl, kad jie yra labai nekantrūs, jie labai nori būti pirmi. Todėl, kad galvoja, jeigu pasirodome pirmi, esame patys geriausi, mūsų šilčiausiai sutiks. Taip padyti ir yra. Šilutės sporto klubas Atėnė ir Atėnytės grupė. Patys mažiausi, 36 metų amžiaus vaikai. Я вас скажу, что
Sportinių šokių pagrindų nuo 5 metų iki 60 metų amžiaus žmonės. Klubo įkūrėja ir trenerė Asta Maikė, kuri yra Klaipėdos universiteto sportinių šokių katedros absolventė, istorinių ir pramoginių šokių kolektyvo Saltanda narė, sportinių šokių trenerė, sportinių šokių tarptautinės kategorijos teisėja. Būtent dabar mes ir susipažinsime su Astos Maikės paruoštais šokėjais. Tai yra sportinių šokių klubas Lugnė! Tai yra šio gražaus renginio globėja Šilutės rajono mero Vytautą Urną.
Προσθήκε την κυρία, ποιο αντισύ. Labas vakaras, mėly šilutiškiai, Pamario krašto bendruomenės nariai, svečiai. Išties renginys kaip ir tradicinis ir tokiu labai gražiu metu, bet pirmiausia mane nudžiugino tai, kad yra pilna salė. Turbūt nėra daug renginių, kad susirinktų tiek žiūrovų, tiek palaikytojų. Be abejo, jūs palaikote tos kolektyvus, palaikote vadovus, trenerius, bet jūs palaikote ir labdaringą veiklą. Ačiū Jums, kad visi atėjote. Jūs kiekvienas šį vakarą padarėte po gerą darbą. Adventinių laikų tai nupirkote biletą ir panėmėte labdaringą renginį ir suteikėte galbūt džiaugsmą ir suteiksite tie, kam to labai reikia. Be abejo, nebūtų nei manęs, nei Jūsų čia, jeigu ne šitų žalių damų sugalvota idėja. Be abejo, jos yra iniciatorės, jos yra ieškotojos, ir jos yra šito labdaringo vakaro kaip tik ir globėjos. Tai aš pirmiausia noriu pasveikinti ir padėkoti visoms už šitą idėją, už šitą sugaištą laiką ir norą per šitą dvertį laikotarpį padaryti kažkam tai džiugią akimarką. Kad pasitinkat ir kūčias, ir kalėdas šitos šeimos, kuriems reikia labai paramos, jos džiaugtųsi šito mūsų visų prisidėjimų. Tai pirmiausia, aš noriu pasveikinti ir teikdamas kiekvienai šitų kolektyvų vadovė, mitretiniai po gėlių puokštę. Pone Ziboni, po simbolinį gėlių puokštę, žinoma, kad ir vadovėm, ir treneriam, ir smagu, kad šiandien mes galime jas pagerbti scenoje, na, norėtųsi, kad būtų dar audringesni plojimai. Jūs taip įsivaizduojate. Koks darbas slepiasi už jų pečių? Tai yra nuolatinės treniruotės, nuolatinės repeticijos, kad vaikai šoktų dar geriau ir geriau. Taigi, šešios šešios damos scenoje. Ta pačia proga aš dar noriu, be abejo. Thank you.
away from me.